Toliau dirba Finansų ministerijos studija iš konferencijos Kitos kartos Lietuva. Ir dar vienas mūsų pokalbis ir kalbame su Lietuvos energetikos agentūros vadove Agne Bagočiūte. Sveiki. Sveiki. Kadangi šiandien šnekama labai nemažai apie kiek šitas Naujos kartos Lietuva planas turi reikšmės atsinaujinančiai energetikai ir kuri labai svarbi tema Lietuvoje, tai norėjau paklausti, kaip pastaruoju metu, kokia buvo dinamika šito atsinaujinančios energetikos šaltinio mūsų energetikos sektoriuje per, sakysime, pusmetį, per pastaruosius 5 metus ir čia, kodėl kalbėsime tik tai apie vėją ir saulę, nes nu, mes ne Latvijai, mes neturime tiek hidroenergijos. Taip, tai proveržiai ir skaičiai. Proveržis tikrai ir labai didžiulis ir skaičiai įspūdingi. Ir galbūt pradėsiu nuo kiek tolimesnės perspektyvos, ne tik nuo pastarojo pusmečio. Tai tikrai na, augimas nuo 2019 metų, pavyzdžiui, tų pačių gaminančių vartotojų. Tuo metu buvo tik kiek daugiau nei 3000. Dabar šiai dienai mes jau turime beveik 100 000 su trupučiu. Kitaip tariant, augimas tikrai didelis per šį dabar jau pusmetį irgi jų užaugo na, apie 20 000. Ir lygiai taip pat saulės įrengtosios galios. Mes dar neseniai matėme, kaip siekia ir labai tolima, kad turėti 1 gigavatą. Tai mes jį pasiekėme praėjusiu metu lapkritį ir šiuo metu jau turime na, beveik 1,5 megavato saulės elektrinių įrengtosios galios. Ir šiais metais jau per pirmuosius 6 mėnesius saulės elektrinės Lietuvoje pagamino energijos tiek, kiek per visus praėjusius metus. Vėjo elektrinės vėlgi plėtra šiek tiek šiuo metu lėtesnė nei saulė, nes tiesiog tam reikia ir ilgesnio laikotarpio, bet irgi turime jau daugiau nei 1,3 šiuo atveju gigavatus. Ir vėjo elektrinės irgi šiemet pagamino jau daugiau nei per kartu sudėjus 2001, 2002 ir 2002, tai yra per pastaruosius 3 metus. Tai proveržis tikrai yra didelis ir tai yra didelio darbo pasekmė. Ir ne tik finansų, kuriuos skyra valstybė, bet tuo pačiu ir teisinio reguliavimo, kas irgi yra labai svarbu. O tarp šių dviejų, kur yra vėjo ir saulės, tas didelis yra skirtumas, kad saulės atveju tai gali būti smulkieji gamintojai. Vėjo, tai nu, neretas žmogus, kodėl pastatys vėjo turbiną pas save kieme ir gamins, bet kas bendra tarp jų, tai kodėl, kad ir vieniems, ir kitiems svarbus ir teisinis reguliavimas, ir finansinė parama. Teisinio reguliavimo prasme, ar jau viską mes esam susitvarkę, ar vis dar yra sričių, kur būtų galima šiek tiek pasistumėti tam, kad perėjimas prie atsinaujinančios energetikos būtų sklandesnis ir greitesnis? Visada yra ką tobulinti, nes jeigu sakysim, kad reikėtų sustoti, tai tikrai būtume neteisingi nei patys prieš save, nei prieš visuomenę. Ir kaip, na, bet ekspertiškai reiktų įvertinti, kad tikrai didžiulis proveržis, kurį mes dabar turime, tai yra pasekmė būtent priimtų sprendimų ypatingai 2020–2022 metų laikotarpį ir šiandien nekartą konferencijoje minėtas proveržio paketas inicijuotas energetikos ministerijos, kur sumažinta tikrai nemažai biurokratinių reikalavimų, perteklinių reikalavimų, supaprastintas poveikio aplinkai atlikimas ir panašios procedūros ir tai davė, kad tų pačių jau mano vardintų gaminančių vartotojų ir panašiai per na, pastaruosius metus kas met augo po 2 gubai. Ir netgi tą pačią saulės na, instaliuotąją galią, didžiąją dalį iš tų jau 1,5 megavato, tai didžioji dalis apie kažkur 1,2 megavato, jis yra įrengtas gaminančių vartotojų. Tai yra na, Lietuvos gyventojai gaudami tiek finansinę paramą, tiek turėdami palankesnį reguliavimą, jie jaučia naudą, jaučia tiesioginę savo mokėjimą ar ne piniginėse ir tikrai yra aktyvus įsirengdami. Be abejo, pats pagrindas padėtas tikrai seniau jau, nes tikrai pačios
pradžia galima galbūt laikyti tokį postumį dar 2011 metus, kada pradėjo remti ir atsirado pirmieji komerciniai saulės parkai, jie maža tiesa buvo, 17-19 metais daugiau dėmesio buvo skiriama gaminantiem vartotojam. Ir tiem patiem nutolusiam gaminantiem vartotojam atsirado, bet kaip ir paminėjau, didžiausias tikrai impulsas pastaruoju metu yra. Kai kalbama apie atsinaujinančią energetiką, tai bent jau nu, žmonių, kurie paviršutiniškai susipažinę su jie, dažniausiai metamas ne kaltinimas, o hipotetinė situacija, o tai ką jūs darysite, kai vėjas nepūs ir saulė nešvies? Ir tuos mitus vis dar reikia sklaidyti, ir aš bijau, kad dar ilgai reikia sklaidyti. Pabandykime dar šitą mitą išsklaidyti ir vis dėlto, kalbėdami apie jį, prisiminkime, kiek svarbus būtent šitame energetikos vartojimo ir gaminimo subalansavimui ir kaupimo įrenginiai, kurie nu, tobulėja, bet dar nėra tokie tobuli. Taip, kaupimo įrenginiai tikrai labai svarbi energetikos sistemos dedamoji, nes tikrai na, ne visada vėjas pučia, ne visada saulė šviečia ir tais laikotarpiais, kai na, yra didesnė ar ne, ir pagaminama daugiau nei suvartojama, galima tikrai išnaudoti kaupimo įrenginius ir juose paprastai labai kalbant ar nebūtiškai na, sukaupti energiją, kurią vartoti tuomet, kai jos labiausiai reikia. Ir ta pradžia daroma tikrai ir valstybiniu lygiu, kuri skirta ir na, tiesiog sistemos balansavimui, bet remiama ir gyventojam ir smulkus verslas. Na, tas pats ūkininkai, smulkus ir vidutinis verslas, net į mūsų agentūrą galėjo kreiptis ir artimiausių metų tikiuosi vėl bus galima kreiptis ir įsigyti irgi kaupimo įrenginius juos pasistatyti. Jo, nes jų yra nuo visiškai mini, kurios kiekvienas vartotojas gali pasvaturėti iki tų, kurios Litgridas testavo tos didžiosios 1 megavato talpos baterijos. Kitas dar klausimas yra, kuris irgi kalbant apie Lietuvos energetinį saugumą ir energetinę nepriklausybę, manau, mane svarbus ir ne iki galo mūsų visos energetikos sistemos sinchronizavimas su kontinentinės Europos tinklu. Kiek jis svarbus, suvokiant, kad nu, mes nesame, mes nebūsime sala kažkokia, mes būsime didelio žemyno dalimi ir energetinė prasme. Taip, dabar kaip tik yra atliekami paskutiniai parengiamieji darbai, nes na, tas tiesiog pagal Latvijos, Lietuvos ir Estijos susitarimą, rugpjūčio 8 turėtų būti ta diena, kai turėtų būti informuojama apie pasitraukimą iš taip vadinamojo Brel žiedo. Lietuva jaučiasi visiškai rami ir pasiruošusi, nes tikrai ne vieni metai, kada buvo ruošiamasi šiam procesui ir buvo bandymai praėjusiais metais, jie buvo sėkmingi bandymai. Ir per tą laikotarpį buvo ir plėtojamos jungtis ir su Europa, pavadinkime taip, ir panašus kiti parengiamieji darbai, kurie leistų jaustis saugiai. Kitas, net ne mitas, o kaltinimas ar dar ko nors, tad kam naudoti brangę atsinaujinančių šaltinių energiją, jeigu galima papigiai įsigyti klasikinės, legacy, tradicinės energijos, kuri naudojant iškastinį kūrą pagamintą ir kurios šalia ir pasaulyje vis dar yra pigiai. Jūs labai gerai vardinote, kad mitas, čia toks kodinis žodis, nes jeigu remiantis tiesiog jau ekspertų, tarptautinės energetikos agentūros, kurios nariai yra ir Lietuva skaičiavimais, tai vėjo ir saulės elektrinėse pagaminama energija yra maždaug apie 40% pigesnė, pigiau pagaminama nei tose, kur gaminama anglies, anglimi ir lygiai taip pat apie 50% pigesnė negu tose elektrinėse, kuriuose gaminama na, dujų pagrindu. Tai vienas dalykas. Kitas dalykas, matomai, lietuviai labai dar, tikriausiai mes visi prisimename šių metų sausio mėnesį, sausio 4-6 dienas, jeigu konkrečiai, kuomet sustojo Suomijoje
atominė elektrinės vienas iš blokų, tuo metu tikrai buvo mažai sausumos vėjo ir kainos iš karto šoktelėjo į viršų ir tai pajuto visi gyventojai. Ir netgi va, tuo metu, tarkim, mes irgi stebėjome ir matėme, kad jeigu būtų jūroje jau vėjo parkai, jūroje tuo metu buvo pakankamai na, vėjo ir būtų galima apsirūpinti, tai tikrai tuo metu būtų buvusi pigesnė elektra. Ir lygiai kiti gal tokie labai labai paprasti pavyzdžiai, tarkim, va, pasižiūrėjau prieš šią ateidamą, ta pati Prancūzija. Vakar diena Prancūzijos apie 70% vakar pagamino elektros iš atominę energiją ir 29% iš atsinaujinančio energijos išteklių, saulės, hidroenergijos. Ir pas juos kaina buvo 70 eurų už megavatvalandę, tuo tarpu Lietuvoje vakar dienos kaina buvo 125 eurų už megavatvalandę. Ir tai labai paprastas atsakymas visiems skeptikams. Ir kodėl apsimoka gaminti atsinaujinančią, o dar labiau, kodėl jie apsimoka gamintis pas save, o mažiau na, importuoti. Mes dabar kalbėjome apie energijos gamybą, tačiau kita medalio pusė tai yra energijos suvartojimas. Ir kiek mes galime prognozuoti jo kaitą artimiausiais metais, nes vis karts nuo karto atsiranda tos juodosios gulbės, kurių niekas negalėjo prognozuoti. Vienu metu tai buvo kompiuterinio panaudojimas vadinamai miningui, tai yra kriptovaliutų. Dabar kalbama, kad tie visi Nvidia procesoriai, kurie naudojame dirbtiniam intelektui, tai irgi gali labai smarkiai padidinti energetikos vartojimą. Kaip mes įsivaizduojame, ar energetikos reikės vis daugiau, ar atvirkščiai mes ją vartosime vis išmaniau ir tų kiekių nereikės labai smarkiai didinti pajėgumą. Čia matyt bus toks dvipusis eismas. Ar bendrai prognozuojama ir galvojama, kad dėl skaitmenizacijos ir dėl didesnės tiesiog elektrifikacijos tikrai energijos vartojimas, elektros energijos vartojimas turėtų aukti. Kita vertus, ta pati Europos komisija, na ir visos šalis kartu sutarė priimdamas direktyvą energetinio efektyvumo praėjusiais metais, sako, kad energijos efektyvumas svarbiausia. Kitaip tariant, kad tikrai tu turi vartoti, na, efektyviai, tai nereiškia, kad turi išjungti visur lemputes ar panašiai, bet tu turi protingai naudoti. Pastaruoju metu, aišku, dabar jeigu žiūrėsim šiuos metus, praėjusius metus, tai beje reiktų paminėti, kad kol kas Lietuvoje energijos vartojimas, na, jis laikosi ir taip nėra tokio ženklaus augimo. Tai čia ar tikėtina, kad jis auks? Tikėtina ir tai prognozuojama ir tam ruošiamasi, bet tuo pačiu turime tikrai visi galvoti ir apie efektyvesnį jos vartojimą. Paskutinis klausimas tada. Metai, kuriais Lietuva oficialiai taps energijos eksportuotoja? Na, mūsų agentūra kaip tik su savo partneriais Jungtinių Amerikos valstijų nacionalinė atsinaujinančių išteklių laboratorija, mes kaip tik modeliavome sistemą pagal skirtingus scenarijus ir netgi pagal labiausiai pesimistinį scenarijų. Na, tikėtina, kad jeigu visi projektai, kurie šiuo metu vyksta ir vyks daugiau mažiau na, laiku tuo, kuriuo išduoti ketinimo protokolai ir panašiai, ir ten nevyks kažkokie tikrai labai labai nenumatyti sukretimai, tai jau 2030 metais Lietuva galėtų ne tik visiškai apsirūpinti, bet ir tapti energiją eksportuojančią valstybę. Be abejo, tam tikriem pikam čia reiktų paminėti, nes irgi ar Lietuva visais atvejais ten tik eksportuos. Tikrai nebus tokių momentų, taip mes matom kryptis pagrindinės tikrai Lenkija ir Latvija, į kurią Lietuva na, eksportuotų, bet matom, kad tam tikrais momentais reikėtų ir importo, na, greičiausiai iš Suomijos. Dėkui už pokalbį. Ačiū. Ačiū.